pat pirmosios dalies pabaigos. Čia Gordonas. Atsikeršė Žygimantui Skučui už visas negandas, dėjimas iš viršaus su šou elementais. 82-66 ir tai jau rimta paraiška pirmąjį pergalį šioje serijoje. Skučas apeliuoja į teisėjų sąžinę, tačiau... Netikslus Giedraičio perdimas, vis dėlto Gordonas kamuolį suvaldo. Drew Gordonas. Na, jam matyt reikėjo smūgio, kad pabūstų, o kai jau pabūdo, tai dabar gali padaryti absoliučiai bet ką. Kaip tu ten sakai, kažkoks cirkelis? Kažkoks cirkelis, iš tikrųjų. Ir štai šiandien blokas. Drew Gordonas. Drew Gordonas absoliučiai perėmė šias rungtynes ir dabar...